Vardas Aleksandra, aš esu iš Vilniaus ir atvykau į šią konferenciją, kad sužinočiau daugiau informacijos apie būstą, apie paskolas, apie finansavimą, kadangi iš tikrųjų yra nežinau būstą. Ir natūraliai kyla klausimas, ar pirkti dabar, ar neverta pirkti dabar, kaip tą sufinansuoti. Tai iš tikrųjų iš tikrųjų konferencijų labai informacijos ir leisti tikrai pasvertas prie.